mačiau ir manau, kad pradėsiu ne nuo knygos pristatymo, nuo labai svarbaus įvykio darželyje, nes šiandieną mūsų jūratė apsigynė metodininko kvalifikacinę kategoriją. Tai manau, tai yra labai svarbu, nes mūsų bendruomenės nariai ir ta, kuri tikrai prisideda prie vaikų ugdymo ir labai daug, ar net darė labai gražių dalykų ir net nedėjoju, kad jūs tos gražių dalykų tikrai šiandieną išgirdote. Tai šiandieną mano tikslas yra pristatyti Ruth Peters knygą Nebijokite drausminti vaikų. Tai iš tiesų tai knyga, kuri aktuali ne tik tai tėvams, kaip auklėti savo vaikus, bet ir visiems mums dirbantiems ugdymo įstaigose, tiek darželiuose, tiek mokyklose. Tikrai aktualu žinoti, kokie ateina vaikai, kodėl jie kartais būna sunkūs, ką daryti, ką atkreipti dėmesį. Ir turbūt mes esame tie, kurie turime teisę patarti tėvams, daryti savo išvalgas pastebėjimus ir keisti daug ką vaiko gyvenime. Nes kartais tėvai tiek nedaro pokyčių gyvenime, kiek darome mes dirbantys su ugdymo įstaigose. Tai jeigu trumpai prieš pradedant pačią knygą pristatyti apie pačią knygos autorę, kas yra Ruth Peters, tai iš tiesų yra vaikų klinikinės psichologijos specialistė, kuris su vaikais dirba ir su įvairiais sunkiais atvejais dirba daugiau nei 20 metų ir tiek ir savo knygoje dalinasi praktinėmis įžvalgomis. Kodėl ši knyga naudinga tėvams ir mūsų ugdytojams, kad tai, ką jinai atrado dirbdama praktiškai, visą tai sudėjo į šią knygą. Šiandieną tikrai pasidalinsiu jos įžvalgomis mintimis. Kai kurios mintys iš tiesų labai tinka mums ir turbūt atrasite save, kad jau tai taikote, atrasite savo pastebėjimus, dėl ko kartais vaikai būna sunkus. Kai kurie dalykai man buvo nauji, manau, kad aš jais irgi pasidalinsiu. Ir jeigu kažkas bandysime taikyti, tai praktikoje vėliau vėlgi dalintis įžvalgomis, tai bus nauda ir mums, ir tėvams, ir vaikams. Tai dėl ko tėvai džiaugiasi ir šią knygą, kad tai praktiniai patarimai ir iš tiesų jie veikia. Kokie tie praktiniai patarimai, tai mes ir sužinosime. Tai iš tiesų knygoje kalbama štai tokiomis temomis. Kalbam apie sunkius vaikus, kodėl jie tampa sunkiais vaikais, ir kalbam apie auklėjimo būdus, ką daryti, kad tie sunkus vaikai taptų auklėjamais vaikais. Kaip pergudrauti ir atpažinti manipuliuojantį vaiką, galbūt ir savo asmeniniuose šeimos pavyzdžiuose atrasite, kad vaikas jumis manipuliavo, kaip aš galbūt nesupratau tam tikrų dalykų. Ką reiškia būti gerų linkinčių diktatoriumi, apie kokią diktatūrą čia kalbama. Toliau vėlgi vis kalbama apie ką mes kalbėjome ir praeito mokymų metu apie pagrindinės auklėjimo taisyklės. Ir bus pristatyta labai trumpai elgesio ugdymo sistema, kuri tiek Ruth pasiteisino, tiek šeimoms, su kuriomis jį dirbo, tikrai buvo efektyvi išsprendė daugybę problemų šeimose. Vėlgi kalbama knygoje apie ypatingas atvejus, kaip auklėjimo sistema galbūt mažai yra veiksminga ir apie atvejus, kada to elgesio ugdymo sistema jau nebeveikia, kokie tie atvejai, ką reikėtų atkreipti dėmesį. Ir pabaigai, kas tai yra su mane auklėjantys tėvai. Galbūt keletą pavyzdžių galėsime prisitaikyti ir mes. Taigi knygos tikslas yra mokyti tėvus, kaip taikant elgesio ugdymo metodiką įveikti įvairias problemas. Jeigu kalbėti apie šiuolaikinius tėvus, tai visgi dauguma tėvų, ką turbūt ir mes stebime savo darbe, kažkokio elgesio ugdymo sistemų, kažkokio pastabumo, mes tikrai pastebėjom, kad nelabai ir taiko, ar ne, sprendžia problemą tada, kada jį iškyla. Na, Ruth sako, kad vaikų elgesį galima keisti. Žinom, kad vaikai negimsta nei blogi, nei geri. Norint, kad jie neštųsi gyvenime vertybės ir eitų su vertybių sistema, tą sistemą turime įdėkti mes. Ir elgesio ugdymas tai yra tas būdas, kaip nurodomos aiškiai ir pasiekmės už tų taisyklių nesilaikymą. Iš kur atsiranda sunkūs vaikai? Klausimas jums, kaip jūs manote. Ką stebite savo darbe? Charakterio būdas, kas kartais pavyzdžiai. Pavyzdžiai netinkami. Didelis, kaip sakyti, skirtumas vaikų amžiaus. Pirmas, tarkim. Nu, aš jau čia kalbu apie skirtumus, kai eina 8-20-20 metų. Tada kyla problemos ir sunkumai. Iš tiesų, kaip Ruth
iš kur atsiranda sunkus vaikai. Tai pirmas momentas, kai tėvai negali pasakyti ne. Kodėl tėvai negali pasakyti ne vaikams? Kodėl jie kartais būna sumišę? Kas atsitinka, kaip jums atrodo? Gal turi kažkokių savo žiūrėjų baimių, jie nenori savo vaikų, ką, nenori pažiūrėti, nenori nuskriausti. Didelės meilės, nenori pažiūrėti, nuskriausti. Prarasti savo meilę, prarasti meilę, duoti tai, ko galbūt patys vaikystėje negavo, ar ne, kas labai veikia ir kartais labai sunku pasakyti ne. Tai iš tiesų, psichologai tvirtina, kad jau 40-mečius tikrai yra daugybė problemų su vaikais. Na, dėl ko tėvai sumišę? Dėl to, kad vieni auklėjimo specialistai sako, kad reikia žiūrėti į konfliktus su vaikais kaip į nuomonių skirtumus ir nesutapimus. Kiti teigia, kad drausminimas ir bausmės net gali būti žalingi dalykai ir to daryti nereikėtų. Dar vieni teigia, kad turi natūraliai atsirasti padariniai, kurie irgi mokys vaikus ir kaip ir daryti nereikia, patiria natūralius padarinius ir nieko daugiau daryti nereikia. Dar vieni sako, kad kaip tik reikia skatinti vaiką maištauti ir tada nereikės jo drausminti. Dar vieni specialistai sako, patarė tėvams įvardinti ir atspindėti savo jausmus. Taigi tų teorijų turbūt dar yra ne viena ir jas pateikia. Dėl to ir tėvai sumišę, kuo vadovautis, kuri kieno specialistų tiesa yra tikroji tiesa, ką reikia iš tiesų daryti. Tai šios klausimus šiandien mums ir atsakys savo knygoje. Na, toliau tai kelia retorikui klausimą, kiek būsimųjų tėvų skiria bent 10% laiko ir pinigų, kad prieš gimstant kūdikiui išmoktų jo rūpintis ir jį auginti. Irgi dalyjasi pavyzdžiais, kad kai mes nusiperkame kažkokį elektroninį prietaisą ar žaislą, mes labai atidžiai paskaitome instrukciją. Tai vėlgi klausimas, prieš planuojant vaikelį, prieš jam gimstant, kiek tėvų pasiskaito, kaip jį reikės auklėti, kokią elgesio sistemą taikyti, su kokiais sunkumais iškilti. Tėvams atrodo, tai tarsi natūralūs ir įgimti dalykai, bet iš tiesų šiuolaikinius tėvus reikia mokyti būti tėvais. Tai irgi tos instrukcijos, ką daryti tėvams šiai dienai reikėtų. Nes daugelis tik svajoja, kad vaikas bus smalsus, gerbiantis save, rūpestingas, pagarbaus elgesio, bet nekreipia dėmesio į tą kasdieninį elgesį, kol vieną dieną supranta, kad turi namie mažą į tironą, kuris jau nebeleidžia gyventi jam tuose namuose. Na, toliau Rūt vėlgi sako, kad sunkus vaikai gali būti tai nemasarlaus auklėjimo rezultatas. Kad visgi, kaip ir mes kalbėjome praeitam užsienime, kad vaikystėje tas metas, kad įdedami patys pirminiai pagrindai. Ir kad tam tėvai turėtų skirti labai labai daug dėmesio. Sudėti vertybinius pagrindus, ką vaikas nešis toliau savo gyvenimo keliu. Ir tik tie tėvai, kurie nuosekliai auklėja savo vaikus, užaugina drausmingus ir laimingus vaikus. Dar dėl ko šeimose būna sunkus vaikai, Rūs teigia, kad būna atveju, kai tėvai netenka galios. Ypač turbūt ir jūs stebite darželėje, kada tėvai duoda vaikams viską besąlygiškai. Vaikams nieko nereikia užsidirbti, jie tiesiog viską gauna materialinius dalykus be jokio absoliučiai pastangų. Tai bet vėlgi tie vaikai auga neišmokę vieno labai svarbo dalyko, tai gebėjimo tvardytis, riboti savo norus. Ir kada tėvai nuolaidžiauja, vaikai užauga neišmokę įveikti sunkumų. Ir tik veiksminga auklėjimo programa gali padėti vaikams susidėlioti gyvenimą, ką reikėtų daryti, išmokti savo kontrolės ir atsakomybės ir kad jie būtų ištvermingi. Na, jeigu apibendrinant šitas mintis apie sunkius vaikus, Peter Rūt sako, kad tėvai auklėja vaikus labai skirtingai. Vieni kariškai, kiti labai laisvai, treti renkasi tai vieną, tai kitą būdą pagal tai, kaip tą dieną klostėsi jiems reikalai. Ir tą turbūt stebime. Tai kaip atrasti tą veiksmingą auklėjimo būdą? Kur slypi raktas? Pirmiausia, reikėtų atsakyti į klausimą, kodėl taip auklėjam. Vėlgi priminsiu, kad apie tai, ką kalbėjome praeitą kartą, tvarka ir rutina vaikams būtina nuo gimimo. Tai tikrai prisideda prie vaikų auklėjimo ir vertybinių pamatų statymo.
Vėlgi, kad dauguma jūs sako, tėvų neplanuoja veiksmų iš anksto. Tai girdėjau kažkokią frazę iš TV, kad tai labai veiksminga. Tai kaimyniai patarė, tai uošvė ir Anyta, ar sakykime, kitas artimas žmogus, kad va, tu daryk taip, nes man ir vis sekėsi tą padaryti. Ir va, kaip ir tokio vieningo kelio tėvai ir nebūna priėmė, vieningo sistemos dažnais atvejais ir neturi. Na, auklėdami dažnai jie suka 180 laipsnių kampu nuo savo buvusios patirties. Jeigu juos auklėjo vaikystė labai griežtai, tai jie savo vaikus auklėjo labai nuolaidžiai. Jeigu tėvai vaikystė nekreipė dėmesio į vaikų auklėjimą, tai tokie tėvai auklėjo labai griežtai ir tikrai dažnais atvejais perspaudžia. Tai vat tas ir turi įtakos auklėjant savo vaikus. Ir apie drausminimo taktiką galima sužinoti, atkreipia dėmesį į vaiko elgesį tada, kai mes juos baudžiame. Jeigu vaikas žiūri į tavo bausmę pagarbiai, reiškia santykis sukurtas geras. Jeigu vaikas bijo mamos ar tėčio, kai baudžia, ne, tai rodo, kad mes tą darome per griežtai. Jeigu vaikas nereaguoja, vadinasi, vėlgi mes darome kažką ne taip auklėdami savo vaikus. Tai tai reikėtų atkreipti dėmesį. Na, vėlgi kalbama knygoje apie emociškai priklausomus tėvus, kokie tai tėvai. Su šia problema dažniausiai susiduria vieniši tėčiai arba vienišos mamos. Kada visa atsakomybės našta už auklėjimą tenka pačiam tėčiui ar mamai, tai yra tam žmogui, kuris vaiką auklėja. Dažniausiai tokie tėvai nuolaidžiauja arba neturi kada auklėti, nes labai, labai daug dirba. Tai kaip ir tarsi kompensuoto žmogaus nebuvimą, tėčio ar mamos šalia, sakykime, kadangi aš esu vienas, tarsi kompensuojamas visko leidimu. Ir tas turbūt iššaukia daugybę problemų. Kita bėda, kad augina vienišas tėtis arba vieniša mama, yra nepagarbus kalbėjimas apie savo buvusį sutuoktinį. Turbūt ir darželėje stebime vaikus iš išsiskyrusių šeimų, kur augina vienišos mamos ar tėvai, kad vaikas iš tiesų labai būna jautrus, dirglus, dažnai sukelia ir pats konfliktus grupėje, sakykime, jeigu mokykloje, tai tarp savo draugų, vien dėl to, kad jis tą mato darant namuose. Bet šiem tėvam tikrai reikėtų patarti, kad apie savo antrą pusę kalbėtų kuo pagarbiau. Nes visą tą auklėjimo modelį atsineša vaikai į darželį, į mokyklą, į ugdymo įstaigą, į ten, kur jie mokosi. Na, dar kokia bėda, sakykime, kalbant apie vienišus tėčius ar mamas, kad tėvai likę vieni, jie bando dalį atsakomybės naštos tarsi užkrauti vaikui. Bando pasiguosti, prašyti patarimo, sakyti, kad tu didelis, tu man dabar būsi atrama. Bet bėda nutinka tada, kai šie vaikai užauga ir tampa paaugliais. Tada jie tarsi iki tol dalyvavę lygiom teisėm ir buvę likti šalia mamos. Ir jeigu mama tėtis pareikalauja daryti kažką, tai tada jie supyla ir maištauja, nes jie taigi buvo lygiai verčiai iki tol. Kokių reikalavimų gali čia tie tėvai dabar manęs prašyti? Tai vat su šitom šeimom, su šiuose šeimos augančiais vaikais tikrai kyla daugybė problemų. Emocinių problemų. Na, jeigu kalbėti apie laipniai siekiančius tėvus, turbūt ir tokių matote tėvų ir sutinkate tokių tėvų. Bet visi tėvai nori, kad jų vaikai būtų laimingi. Ir daro viską besąlygiškai, kad tik vaikas būtų laimingas. Nes aš tarsi vaikystėje nebuvau laimingas ar ne, tai šiuo atveju padarysiu viską, kad mano vaikas būtų laimingas. Ir tarsi nieko nepareikalauja iš vaikų, tarsi viską duoda, kad tik tas vaikas nenusiviltų ir jei jis būtų laimingas. Ir kas gaunasi iš tiesų, toks vaikas vėlgi užauga pakankamai egoistiškas. Gyvenime neišmoksta įveikti sunkumų ir kada būna suaugęs, jam būna labai sunku. Nes jis irgi viską nori gauti, o duoti tarsi jam ir nereikia, nes jis iki tol viską gavo. Taip pat atkreipti ir tai reikėtų dėmesį. Na, turbūt sutinka ir tokių mamų, kad tėčiai būna išvykę kažkur tai ar ne, ir sako, nu dabar palauk, kol grįš tėtis ar ne. Ir čia yra du momentai, dvi blogybės. Vienas momentas, kad iš tiesų, jeigu vaikas nusipelnė bausmės, jeigu jis kažką padarė, dėl ko buvo susitarę, jis turėjo patirti pasekmes, jis tas pasekmes turėtų patirti iš karto, o nelaukti, kol tas tėtas po mėnesio ar po dviejų grįš ir dabar jau ir čia bus baudėjas. Iš tiesų, abu du tėvai turėtų bausti vaiką vienodai. Jeigu sutarė, kad už kažką jis turės pasekmes, tai tas pasekmes tas vaikas ir turėtų turėti iš karto, bet nelaukti, kol jų dar daugiau prisigaus. Na vis tiek tas tėtis man tų lauktuvių parveš kaip ir ne, ir viskas tam bus gerai. Tai va tokio mamom, jeigu susidursite, tai tikrai galima patarti, kad
jos būtų nuoseklios ir vaikai tas nuoseklias mamas tikrai labai labai gerbia. Nesvarbu, kad jiems ta bausmė tuo momentu nepatinka, bet užaugę jie, kaip ir Peter Turus sako, kad užaugę jie tikrai to mamų padėkoja ir jaučia pagarbą. Tikrai nuolaidžiaujantiems tėvam vargu bau ar vaikai dėkoja ir sako ačiū, ar ne. Vis tiek kiekvienas nori žinoti tas pasekmes, kas bus man, jeigu aš taip nesielgsiu, kaip mes buvom sutarę. Ir autoriai sako, kad jeigu bent 80% tėvų pritaikytų tai, ką sakė, tada būtų viskas tvarkoje, nes 100% taikyti, nu, mums niekada nepavyksta, ne visada būna kažkokiu tai išimtiniu atveju. Na, visą skirių autoriai skiria ir manipuliuojantiems vaikams. Kaip jį pergudrauti tą manipuliuojantį vaiką? Pirmiausia, kaip jį atpažinti? Kad ir kaip sako stropiai stengsitės auklėti, vieni vaikai nuolat bandys apeiti taisyklės. Tiesiog išbandyti ribas, ar ne? Kodėl kartais nutinka ir, sakykime, darželė, ar ne vienoje grupėje vaikai tarsi elgėsi gerai, kitoje grupėje jau jie tie elgėsi blogai. Pas vieną, sakykime, auklėtoją ar specialistą tie elgėsi vienai, pas kitą tie elgėsi kitai. Jiems būtina išbandyti tas ribas, sakyk, kiek leis. Kas bus už tai, jeigu aš neklausysiu ir nesilaikysiu, ar ne? Kada išbando ir susiduria su to, kad, nu, jeigu tu negerai elgsiesi, bus pasekmės, viskas tvarko, jie nutiliaujasi tai darė, bet išbandyti jie būtinai turi. Kitisgi sako, gerai elgsis ir tada, kai bausmės bus labai nemalonis. Nes jeigu ta bausmė, ai, jis tokia, nu, tai šiandien pasėdėsiu namie, bet mane tai rytoj tai vis tiek leis, ar ne? Bet jeigu bausmė pakankamai nemaloni, kad tarkim, 3 dienas neisi pas draugus, ar ne? Nu, vieną dieną galiu pakentyti, bet 3 dienas be draugų, nu, žinote ką. Ir turbūt šiais laikais labiausiai tai galima nubausti telefoną ar kompiuterį, ar ne? Tai pati būtų didžiausia bausmė, nes kaip ir vaikas netenka ryšių su pasauliu, tai kas jam šiandien yra labai svarbu. Tai vat, kalbant apie tai, reikėtų atkreipti dėmesį, kokios tos bausmės, mes apie tai dar truputėlį kalbėsim. Na, tėtiems taisyklės bus visiškai neįmotais ir jie visai kaip stengsis parodyti kieno viršos, turbūt irgi tokių, jeigu turime matę, ar ne, ir tikrai tokiais vaikais yra pakankamai sunku. Na, jeigu susidūrėt štai su tokiam problemom, tai yra tikrų tikriausia manipuliuotojai. Kaip juos dar skirsto autorė? Tai vaikai, kuriems rūpi, kas bus jeigu. Tie vaikai tik tai žinodami elgesio pasekmes, kas bus už tai, jeigu jie nesilaikys, jie tik tuo atveju elgesi gerai. Visais kitais atvejais jie gali visai kaip sugriauti jūsų esančią tvarką tiek namuose, tiek grupėje. Yra vaikų tipas, kurie moka labai tėvus priversti jausti kaltę. Jie puikiai žino mūsų silpnybės ir nejomis manipuliuoja. Tarkim, žino, kad skauda pilvą, ar ne, tėvai dažnai, vaikas turi kaip ir problemą. Tai ar tikrai visada 100% jam skauda tą pilvą ar galvą? Tikrai ne. Kartais jie nenori daryti namų darbų, kartais jie nenori atlikti namų ruošos darbų ir jie tarsi sužadina mamos kaltę tą silpnąją vietą, kad čia man skauda ir aš galiu nedaryti, ar ne. Tai va, tokių vaikų turbūt irgi turite ir savo artimųjų tarpę ir namų aplinkoje ir darželį, ar ne. Kaip nenori kažko daryti, labai staiga užeina skausmai, ar koja ar ranka, tik mažesnė dar nelabai moka sumeluoti įtikinamai, ar ne, paauglėti visai įtikinamai meluoja, kartais mus labai sėkmingai gynioja aplink tą pirštą, ar ne. Bet mes kitos mamos gudrios, ar ne, ir tas manipuliacijas tokias labai greitai perprantame. Toliau yra vaikai chameleonai. Tai yra tie vaikai, kurie labai lengvai prisitaiko prie tam tikros aplinkos taisyklių reikalavimų. Tarkim, tikrai mokykla turėjom vaikų, kur vienose pamokose jie elgėsi tikrai mandagiai ir laikosi visų taisyklių, kitose pamokose tie patys vaikai tiesiog greuna esamą tvarką. Todėl taip atsitinka, kad jie puikiai tam tikrose dalykuose žino taisyklės ir pasekmes, kas bus už tai, o kita mokytoja būna tarsi nepabrėžusi, kas bus jiems už tai, jeigu jie taip elgsis. Lygiai taip ir būreliuose, ar ne? Tarkim, vaikas būna grupėje, elgiasi labai gerai, atėjęs į būrelį, žiūrėk, jis tam neleidžia visiems kvėpuoti ir dirbti. Ir tai būna, ar ne? Nes vaikas puikiai perpranta, pas ką jis gali sau leisti elgtis laisvai ir nieko nedaryti. Ir puikiai supranta, pas ką jis turės laikytis, nes jam laukia pasekmės, skambutis mamai, tarkim, ar ne, ar ten kažkokį papildomą darbą, ar dar kažkokios veiklos, kas yra sugalvota. Taip pat čia yra vaikai chameleonai. Na, dar yra toks tipas vaikų klaidžiančios sąžinės vaikai. Čia daugiau autoriai kalba apie tuos vaikus, kai namuose tos vertybių sistemos dažnai atvejais nebūna. Tarkim, tai tėvai, kurie dalyvauja nusikalstamo pasaulio veikloje ir kaip tam vaikui susiformuoti savitą vertybių sistemą. Ar, sakykime, alkoholį vartojančiose šeimose,
autoriai kalba apie tai, kad jeigu tokiuose namuose atsiranda artimas žmogus, ar tai giminaitis, ar sakykime, artimoje aplinkoje esantis žmogus, kuris pastoviai būna prie vaiko ir vaikui padeda formuoti tam tikrą vertybių sistemą, tada vaikas bent jau žino gyvenime, kas yra vertinga, kas ne. Kai kurie iš tų vaikų neįteigia, kad tiesiog ir pasuka tuo kitų gyvenimo keliu, bet svarbiausia, kad jie žino, kaip reikia gyvenime elgtis. Bėda būna tame, kad jeigu šalia tokio vaiko neatsiranda nei vieno artimo žmogaus, kuris galėtų jam padėti susiformuoti truputėlį kitai ir nešti tam tikras vertybės, tada jau nutinka bėda. Na, yra vaikai nesantaikos tarp tėvų kurstytojai. Turbūt ir pačios nekartą esate papuolę į tokias vietas. Čia ypač kalbama apie tuos tėvus, kada prasilenkia tėvai tarp darbų, vienas išeina, kitas pareina, ar ne. O vaikas nori kažką nuveikti ir kaip jisai sugudrauja. Mama išeidama sako, tai paklausk tėčio, aš čia tu įgrįš, ar tas tėtis nieko nežino. Ir kol tėvai išsiaiškina, kur rankas tavo, kur, ką tas vaikas veikia, jis veikia tiesiog ką nori, kur nori ir kada nori, ar ne. O tėvai dėl to būtų labai labai kivirčiai ir kol atranda, kur ta tiesa, tai, tai va tiesiog ir tie vaikai gudrauja ir įvairiai kaip manipuliuoja. Tai autoriai vėlgi siūlo labai gerai, kad tokį patarimą, kad atneš kraštelį man iš tėčio ar namuose, ar tikrai leidu. Nes nu, mes visada linkę tikėti savo vaiko ir niekaip neatrodo, kad jis galėtų meluoti dažnais atvejais. Tai va, autoriai siūlo, kad atnešti raštelį kaip, kaip tokį pateisinimą, kad tikrai tas tėtis ar mama leido tai daryti. Na, vėlgi jinai išskiria svarbiausia su elgesio ugdymo taisyklės, į ką kreipti dėmesį. Jis sako, kad daug pastangų ir truputį sveiko proto padės išspręsti problemas. Ir bus nesunku, jeigu tėvai bus pasirengę išbandyti dėl naujus dalykus, nes taikyti elgesio ugdymo sistemą, ugdyti vaikų elgesį, tai yra didelis darbas, ar ne? Sutiksite visi su tuo ir tikrai nelengvas darbas. Toliau labai svarbu drąsiai vaikams pasakyti, ką mano esant būtina. Nes kartais tėvam nedrasu pareikalauti kažko iš vaikų ar ne, nes jie bijosi jų reakcijų. Tai va, jeigu jau nusprendėte kažką pasakyti, dėl kažko susitarti, tai darykite drąsiai. Galų galia jūs esate padėti šeimininkai, jūs esate tie žmonės, kurie turite tam tikrą patirtį ir galite duoti vaikam labai daug. Ir labai svarbu autoriai sako, kad išmokyti elgesio ugdymo pagrindų. Nes jeigu vaikai šių pagrindų neturės, tai vėl kaip gyvenime nuo to priklausys jų sėkmė arba lydimos nesėkmės. Na, apie ką vėlgi dažnai ar kuriant taisyklės ar susitarimus kalbama, tai yra paslaugumas. Kad tėvai neturėtų nusileisti, kada vaikai labai labai prašo ar ne kažko nedaryti. Ir tiesiog dažnai atvejais grasina bausmėmis, kad dabar tai jau, bet aš tavęs neleisiu. Prie 5 minutės, žiūrėk, tas tėtis ar mama leido, ar ne, jau ten apie jokias bausmes, net ar apie tai, ko prašė, net prisiminti neprisimena. Ne? Tai va, čia iš tiesų nėra labai gerai. Kartais bus tokių išimtinių atvejų, kada tas bausmes reikės sušvelninti. Bet tai turėtų būti nedaugiau tie 20%, apie ką autoriai ir kalbėjau, kad nereikėtų to piknaudžiauti. Na, toliau vėl jinai kalbama, kad veiksmingi rezultatai bus tik tada, kad kada bausmės ir apdovanojimai padarys vaikam įspūdį. Nes vieniem vaikam tas tinka, kitiem vaikam visiškai netinka. Tarkim, jeigu jūsų vaikas nemėgsta žaisti kompiuterį, tokių vaikų patikėkit yra, aš turiu labai nedaug. Ir jūs jam uždrausite tą žaidimą kompiuterį, jam tai bus visiškai neveiksminga bausmė. Arba jeigu jūs pažadėsite vaikui išvyką į mišką, jūs visiškai nemėgsta niekur vykti, tai jam irgi ar tai bus apdovanojimas? Tikrai ne. Tai va, baudžiant ar apdovanojant, visada reikėtų pagalvoti, kas tinka konkrečiai tam vaikui. Kas tinka vienoje šeimoje, gali visiškai netikti autoriai, sako kitoje šeimoje. Na, kokios bausmės? Kas mane nustebino labiausiai, tai jinai kalba apie atėmimą ir kad įprasta atimti daiktus, privilegijas, neskirti dėmesio, bet kalbėdama apie bausmės, jinai prašo, kad su vaikais sudarytų mėgstamų daiktų sąrašą, kas labai labai vaikui patinka, kurie esantys daiktai. Ir kad kai vaikas tikrai pasielgs labai blogai, paimti iš jo tą vieną daiktą ir atiduoti kažkam visiškai ir negrįžtamai iš to sąrašo. Ką daryti su paaugliais? Vėlgi tokį patarimą tėvams, kada paaugliai labai pyksta, nereikia tuo metu eiti ir imti to daikto, nes tikrai kartais ir fizinė jėga tie paaugliai yra stipresni, bet tiesiog pasakyti, kad aš
kai bus tinkamas momentas, aš paimsiu iš tavęs tą daiktą, nes tu nesilaikai tos taisyklės. Nesu girdėjusi, kad Lietuvoje tai taikytų. Būna, kad kuriam ar esate girdėję? Esate? Ir kaip veikia? Kaip veikia? Nu, visam gyvenimui. Kad veikia susitvarkyti daiktas. Nes paėmė visus mano žaslus ir išnešė, išmetė į konteinerį. Žinot, jau anksčiau pažvodavo tą mašinėlę ir jau nesusirinks iš ten. Aš žinau, kad tėvai, kuriam laikui būna, kad paima ten mėnesį laiko, to žaislą supakuoja, po to gražina, kad tas kaip atvardas ir tvarkos įgūdį. Bet iš tiesų, aš žinau, Oksana pati tą patį. Kas gal dar taikėte tokį ir galit pasidalinti? Mano lėlę atidavė, aš jie iki šiol atsimenu tą lėlę. Man lėlių senai nereikia, bet širdį iki dabar skauda. Bet ar pasitaisiai pakalbės, bet čia turbūt sakamės. Ne, bet tas, kad nežinant, bet tavo daiktą, kuris tau vienas man atrodo toks būdas kažkaip tai... Gana drąsiai. Man atrodo drąsiškas ir... Kažkam buvo tokia bausmė, gal? Nu, ne... Bausmės neatsimenu, tai baigtų, kai man gal atrodo vienai baigtų į kitą ir ten kažkoks prasižengimas, bet... Bet tas ateinimas, kokius ir visam laikui, tai manau, kad ir žinau. Veiksminga tai yra išimti kažkuriam tai laikui. Tikrai. Tas net varpus neikštų. Pasidalinkit apie jo varpus neikštų. Tarkim, jis pas mus namuose yra, va kaip dukra augina mergaitė, tai žinau, kad tikrai tas net varpus neikštų, kas kaimai nueiname į būti, na, jeigu būna. Nepasitėjus ten tų daiktų savo kažkokio ar kartai, iš tikrųjų, na, atsikelia ir neranda tų daiktų. Tai tas tvarkos neikštų kažkaima? Taip, jisai pasiima, jisai ten būna kambarį kažkur prie jau slovus talkiotas neikštukas, arba neranda atėjus į kitą kambarį, arba kur nors vonio jį randa. Ir viskas, jis aišku, būna nelabai patenkintas tas neikštukas, bet jau tų žaislų tai ne. Bet jie grįžta? Bet jie paskui po kažkiek tai laikų grįžta. Jeigu išmoksta tam tikrų įgūdžių ir grįžti. Jo, nešasi paskui kitą vakarą, jinai lauma tą neištuką mėgumą, ir viską kalbos, kas į juos susidyvėdų, ir tiesiog jinai. Prašau. Ačiū. Tai labai tinka šis. Nepaklausiu, Oksanos, kaip jinai jautėsi. Kaip negrįžo tie žaislai. Sargybė iki šiol. Aha. Ar prisimintum, už ką buvai nubausta ir po to atsirado tie įgūdžiai, kurių tėvai reikalavo? Bet kartais neprisimenam. Ne, aš prisimenu, kodėl, nes aš jų nesusitvarkiau. Buvo pasakyta konkrečiai, jeigu tu nesusitvarkysi žaislų, aš juos išmesiu. Tai jinai kaip pasakė, taip ir padarė. Nu, lyg ir teisingai viskas. Bet paskui pati gailėjusi, kad išmėtėjusi. Ta pausmė gal buvo jį per griežta. Galbūt tikrai reikėjo surinkti ir išnešti kažkur į slepą, dalėti ir paskui jau parnešti, tada, sakykime, tu reikalai pasitaisti ir parnešti. Bet apie vieną kažkaip. Nes tai toks vaizdas, kad ir pati save nusimaukė. Tuo pačiu. Taigi žaisi per žiemą. Ačiū. Iš tiesų, aš manau, kad autoriai čia labiau kalba apie tuos vaikus, kurie iš tiesų yra labai blogo elgesio, apie tuos sunkiuosius vaikus, ar ne? Ir turbūt šis gaila labiausiai jaučia viduje tie, kurie nu, nebuvo tie, kaip patys mano sunkieji vaikai, ar ne? Kad galėjau mama kažkaip palaipsniškai kažką taikyti, ar ne? Nes man tai iš tiesų buvo nauja, kad atimti visiškai tą daiktą ir po to, beskaitydama, aš taip savo išvadą pasidariau, kad turbūt čia apie tuos sunkiausius atvejus kalbama, kad tikrai kaip viena iš sudrausminimo priemonių yra būtent ta. Nes turbūt, jeigu žiūrėtume į Ameriką kaip pačią šalį, tai ten to nusikalstamumo iš tiesų yra labai daug ir gana sunkus tie nusikaltimai. Na, turbūt, tai čia kalbama apie tuos sunkiuosius vaikus, aš pati savo tokia išvada darau. Va. Toliau, vėlgi apie ką jinai kalba ir ką turbūt mes kartais ir laiduose esam matę, ypač superauklė tokia laida buvo ir ne apie vaikų atskyrimą. Ir jie šitą būdą tikrai labai labai taiko, bet jie taiko, aš kaip supratau, nesodinimą ant kėdutės, kada vaikas atskiriamas ant kėdutės, bet jis mato, ką veikia aplinkui. Bet jie kalba apie tai, kad atskiria vaiką į visai kitą patalpą, kur nėra jam smagių dalykų ir pro.
pramogų. Kad jis neturėtų ten negautų dėmesio, neturėtų įdomios veiklos ir kad jis būtų toje atskiroje patalpoje. Ką vėlgi tai rekomenduoju, kad irgi turėtų laikroduką, kad tas vaikas nesibelstų ir po to nepramogautų iš to, kad mama jau čia laikas baigėsi, ar jau čia dabar, ar jau čia dabar, tai tiesiog užstatyti laikroduką, kaip jisai sučiurkšt, tai žodžiu, tada iš tos patalpos tą vaiką išleisti. Tai kaip jinai sako, tai fizinė ir psichologinė priemonė, fizinė prasme, kad vaikas būna skirtas tam tikrą laiką savoje aplinkoje, o psichologinė priemonė, kad vaikas lieka be dėmesio ir be įdomios veiklos. Tai irgi viena kaip iš efektyvių bausmų jie įvardina. Na ir labai svarbu prisiminti, kad taikant bausmas, esmė yra, kad atkreipti dėmesį į netinkamą vaiko elgesį, tai yra labai labai svarbu. Nepažeminti vaiką, nesukti tokio atspalvio, bet kad išmokyti vaiką tam tikrų elgesio pagrindų. Na ir jinai sako, kad drausmant labai reikia atkreipti dėmesį ir būti budriems, kad vaikams niekada nepavyktų išprašyti maldavimais ir dėjavimais, nes jie tada niekada nepavers to prašymą. Turbūt ir mums tenka matyti parduotuvėse krentančius ant žemės vaikus, ar ne, reikiančius ir mama, kad tik tai būtų ramybė, nuperka kažką. Iš tiesų šitą būdą teko ir man pačiai išbandyti, kada vaikas irgi klykė ir reikia, kad nupirk man žaislą, mes buvom susitarę, kad mes perkam vieną dalyką parduotuvėje ir tikrai iš kitą kartą nesivedžiu į parduotuvę. Tai buvo vienas vienintelis kartas, kada klykė ir jis pasibaigė suliktą minutę, kad aš vieną kartą, kaip žodėjau, palikau į automobilį į parduotuvę nesivedžiu. Tai vat, kad nepavyktų vaikams tokio valgavimais, dėjimais, klykimais ir prašymais išsireikalauti to, ko nori. Na, žinai, kalba apie gerų linkintį diktatorių. Tai veiksmingas auklėjimo būdas, kaip jums atrodo. Su kuo jums asocijuojasi tas gerų linkintis diktatorius? Jeigu išgirstume žodį diktatorius, tai mums kaip ir aišku, ar ne, kas tai yra. Bet kas tai būtų gerų linkintis diktatorius? Kokį vaizdinį saugos asocijas? Žinai, va, bet tu gali iš tam nuožių gerų. Aha. Ateityčia. Ateityčia. Reiklumas, teisingumas, ar ne, turint gerus kėslus ir linkint vaikui gerų ateityje, ar ne. Tai Džonas Ričmondas teigia, kad gerą linkinti tėvų diktatūrą nereiškia siekti besąlygiško paklausnumo. Tėvai turi skatinti vaikus klausti, bet visgi galutinį sprendimą visuomet turėtų priimti tėvai, nes jie yra suaugę žmonės, jie turi patirtį ir jie yra šeimininkai. Tai buvo kasdieniniai įsipareigojimai, daugiau mes aptarėme su vaiku dviese, bet tame nedalyvavo tėvai. Kas atsitiko? Ta lentelė vaikai parsinešė namo, supažindino savo tėvus, kaip ir buvo viskas gerai, iki to momento, kol aš kaip ugdytoja buvau šalia jų ir kontroliavau tą procesą. Kai palikau daryti tai šeimai, tada procesas nutrūko ir visi geri pokyčiai taip pat nutrūko. Tai kadangi aš pati ėmiausi iniciatyvos, pati su vaiku klydžiau, tai tarsi ir jaučiausi pareigojusi tą daryti, nežinau, turbūt labai labai ilgą laiką. Tai visuomet, jeigu darysite kažkokius susitarimus, tame turi dalyvauti ir tėvai. Kad neliktume jūs vieni atsakingi, nes tol, kol pats kontroliuoji tą procesą ir valdai, tol rezultatai yra tik tai nustoji ir palieki tai daryti savarankiškom, taigi tėvam tai pasidaro labai didelis darbas ir atsakymas būna. Taigi, žinote, man tai reikia eiti į darbą, nu, bet iš kur man to laiko gauti? Ir po to stebi, kas vyksta su tuo vaiku toliau, tai tas ir vyksta. Tai yra sunkus vaikas, tai yra gerintis tėvam daug rūpesčių ir problemų, nes tėvai tuo metu, kada jie galėjo pildyti panašią lentelę, jie tiesiog tam neturėjo laiko. Tai iš tiesų tą lentelę paprastinti tikrai galima. Na ir autoriai teigia, kad tėvams patinka praktiškos ir sveikų proto projektos idėjos. Ir jie labai džiaugiasi, kad ryžtasi vykdyti šitą lentelę, labai džiaugiasi tais teigiamais elgesio pokyčiais ir jiems smagu matyti kitokius vaikus, turėti ramybę šeimoje. Kad tai gali būti humaniškiausias ir paprasčiausias būdas, kuris padeda pakeisti vaiko netinkamą elgesį ir požiūrį. Ir jis sako, kad kuo anksčiau pradėsime vaikams formuoti įprotį, to geriau jis įsitvirtins ir išliks ilgesnį laiką. Na, kokiems vaikams yra skirta elgesio ugdymo sistema, kaip jūs manote? Iš tiesų visiems ir ypatingai paaugliams, ar ne, nes jeigu mes praleidome tą laiką vaikystėje įdėti tam tikrus darbus, ar ne,
tada paauglystėje tikrai kiekvienas tėtis ar mama susiduria su begalė problemų. Vėlgi klausimas, ar galime taikyti, kai būna ekstremalios socialinės ar asmenybinės problemos, kaip jums atrodo, ar galima taikyti šitą sistemą? Tikrai galima, sako autoriai, bet tikrai ne visais atvejais. Na, turbūt tekia matyti tokių vaikų, kuriuos autoriai pavadino nelaimingas kankinys, kurie sako, aš nieko nesuprantu, aš nieko nemoku, man tiesiog viskas nesiseka. Tai šiuo atveju klausimas, ar tai išmoktas vaiko atsakymas ir bendravimo būdas, ar tai iš tiesų yra kažkokios gilesnės ir didesnės problemos. Tai va šitą elgesio ugdymo sistemą autoriai siūlo, kad per blogus taškus padėti vaikui formuoti truputėlį teigiamą nuostatą apie save ir liautis būti kankiniu. Nebent, sakykime, specialistai išsiaiškina, kad jau čia yra asmenybinės problemos ir kažkokios tai gilesnės bėdos. Bet kartais tai būna daugiau išmoktas elgesys, siekiant sukelti tėvų gailestį ir neišsiprašyti tam tikrų dalykų, ar dėmesio, ar dar kažko, tai veikti iš tą reikėtų atveikti labai dėmesį. Na, toliau vėlgi autoriai kalba apie draugus vaikus. Tikrai matom tokių ir turbūt grupėse ir mokyklose, kur yra tokie vaikai, kurie nori būti nematomi. Kurie nenori, kad su jais kažkas bendrautų, jie tiesiog slepiasi vieni už kitų, dažniausiai vaikščia po vieną, ar ne. Ir jeigu mes jų niekada nebandytume įtraukti į grupę, į grupės veiklą, tai turbūt jie niekada to ir nedarytų. Tekia iš tiesų man ne vieną tokį pavyzdį turėti, kada šitos vaikus, kurie vaikščia mokykloje po vieną, tarsi prie nieko nepritampa, vis pamažu traukti į grupinę veiklą. Ir kas buvo man labai gražus, vienas tikrai labai sėkmingas atvejis, kai tas vaikas, kuris nepritapo prie nieko, antrais metais susibūrė į tam tikrą mažą grupytę tų trijų vaikų, kurie prie nieko nepritapo, ir septintoje klasėje jis pasisiūlė atstovauti klasę renginyje muzikiniai kaukai, kur reikėjo išstoti ant scenos ir atstovauti klasę. Kai tuo tarpu tie labai bendraujantys savim, labai pasitikintys paaugliai, nei vienas nepasisiūlė to daryti. Ir ką jūs galvojate, jis taip atstovavo klasę, kad visi buvo netekę amo ir žado. O pasirodo, jis laisvalaikiu treniravosi breiko judesius ir jis ant scenos sušoko breiką. Aišku, jam nebuvo labai drąsu. Jis paprašė auklėtojo, ar aš galiu užsidėti kaukę ir gaubtų man galvos. Viskas tvarkoje, bet jis taip sušoko, kad iš tiesų buvo labai labai smagu. Tai visais atvejais, jeigu tai nėra socialiniai fobijų draugumas prie to priskiriama. Mes galime bandyti ir turime bandyti tokius vienišus vaikus, pratinti bendrauti su aplinkiniais ir mokyti tam tikrų bendravimo įgūdžių. Ir tikrai tą įmanoma padaryti. Prisiminkim savo vaikus, kada jie buvo vaikai, jų vaikystė, ar jie tikrai buvo tokie drąsos, kokie yra šiandien. Jeigu mes jau būtume nepaskatinę, nueiti pačiam paprašyti ar ne kažko, ko nori, nepaprašę prieiti, kažką tai pasakyti ar ne, turbūt jie ir po šiandienai būtų draugus ir nedrįstų to daryti ar ne. Bet jeigu mes paradinsim, paskatinsim, pastiprinsim ar ne, tai tikrai tie vaikai bus, nebus draugus vaikai. Tai šito išmokti ir gyvenimą. Ir turbūt šiandienai labai daug kalbama apie hiperaktyvius vaikus ar ne. Kada tai yra kaip liga. Vėlgi autorė sako, kad daugelis vaikų šiai dienai yra judrus ir nepaklusnus ir jie, aišku, turi tam tikrų sunkių vaikų bruožų ar ne, bet nustatyti, ar tai hiperaktyvumas ar ne, gali tik specialistai. Tai yra keletas sąlygų. Vaikai turi atitikti šešis požymius, reikėtų vaikus stebėti šešis mėnesius tam tikroje aplinkoje, tiek mokykloje ar darželėje, tiek namuose ir kad tai galima daryti tik nuo 7 metų. Kartais mes labai skubam nurašyti hiperaktyvumą ir ne, bet jeigu atidžiai klausimo, manau, visos tą darėte, tai kartais tai būna tie sunkūs vaikai, kurie namuose neturi auklėjimo taisyklių ir pasiekmų už kažkų taisyklių nesilaikymą. Kartais tai būna tie vaikai. Tai iš tiesų, jeigu nepradedam, jeigu tai yra tikrai liga ir vaikų nepradedam gydyti, tikrai vaikai gali sulaukti rimtų pasiekmių, tai gali išaukti į depresiją, į rimtus elgesio susirgimus ir sutrikimus. Ir dar tas lydi visada hiperaktyvius vaikus, tai negalėjimas mokytis. Negalėjimas dėl tos jų bėdos. Tai va, kartais gydyti tokius vaikus reikia vaistais ir vien tik ši ugdymo elgesio sistema tikrai nepadeda.
Tačiau yra atvejai, kai elgesio ugdymas tikrai nepadeda. Kokie tie atvejai? Tai apie vieną mes iš jau truputėlį ir pradėjom kalbėti. Tai yra depresija, tai yra tas atvejis, kai tikrai ne ugdymo elgesio sistema reikalinga. Aišku, tam tikrus elementus galima taikyti, bet šiuo atveju labiau reikalingas medikamentinis gydymas. Ir šiai dienai turbūt kaip depresija serga ne tik suaugę žmonės, bet dažnais atvejais jau stebėm, kad serga ir vaikai. Tai tikrai labai būkim budrus ir jeigu kam įdomu, tie depresijos požymiai jie tikrai yra aprašyti, turbūt daug literatūros ir internete galime rasti, tai tiesiog stebėti tuos ženklus ir nepraleisti momento, kada dar galima ką išgydyti. Nes depresijos būsena žmonės užtrinka labai ilgą laiką. Ir labai yra tam, kuriam pavyksta pačiai išeiti pačiam savaime. Tikrai šiuo atveju reikia specialistų pagalbos. Na, dar turbūt ir šių dienų rykštė yra vaikai, kurie piktnaudžiavo narkotinėmis medžiagomis. Tai svaigalai, ir rūkymas, ir narkotikai. Ir bėda šiandien turbūt yra tame, kad daugelis tėvų mano, kad nieko tokio, kad pabandys vieną kartą. Nu ir kas, kad nuvačia, nu, tai turi viską išmėginti. Ir iš tiesų savo darbo praktikoje irgi turėjau tokį atvejį, kada pavyko sužinoti apie tai, kad vaikas pabandė pačioje pradžioje, kol dar problema nebuvo įsisiūbavus. Ir problema atsitiko tada, kai tėvai mane nepatikėjo. Kad tiesiog, nu ką jūs čia kalbat, nu ne sakė, kad apsižiūrėjot, jūs nu neužuodėt, nu nesuprato. Ir iš tiesų šiai dienai vaikas yra įklimpęs ir gana nemenkai. Ir mama sprendžia labai rimtas problemas. Tai iš tiesų, būnant tėvais, reikėtų kiekvieną tokį atvejį reaguoti. Nes jeigu tau sako saugia žmogus, sako gydytojas, kuris turi patirties, ko gero reikėtų jais tikėti. Ir dirbti su savo vaiku, kad neišaustų didesnės problemas. Tie tėvai, kurie ėmėsi žingsnių veiksmų, tikėjo, kalbėjo su tėvais, tie šiai dienai tų problemų neturi. Bet tie, kurie sudėjojo, kad galbūt čia nesuprato, galbūt ne taip suprato, tai tie ir šiai dienai sprendžia labai didelės problemas. Ir kas svarbu vaikams pasakyti šiuo atveju, tai tėvams labai svarbu ryštis ką nors daryti. Nepalikti, kad čia nieko tokio, visi kaip pabandom, aš irgi jaunas buvau, pabandžiau ir mes dažnais atvejais tokius pasiteisinimus girdim, bet iš tiesų imtis ir ką nors daryti. Ir duoti, tikrai autoriai patarė duoti ultimatumą arba. Tokių nuolaidžiavimų šiuo atveju būti negali, nes padariniai tikrai gali būti labai skaudus. Ir vaikai turi gerai žinoti, ką jūs darysite, jeigu dar toks atvejais pasikartos. Na ir yra vaikai, kurių elgesys yra nevaldomas. Turbūt stebime ir tokių vaikų, ir tokie vaikai kelia mums didelį nerimą. Tai turbūt iš psichologijos žino, kad kada vaikystėje, ankstyvoje vaikystėje nesusiformuoja tarp tėvų prieraišumo jausmas, nėra meilės ryšio tarp mamos ir kūdikio. Va tokie vaikai dažnais atvejais tampa nevaldomi ir ypač paauglystėje. Tai labai būdinga yra globos namų vaikams. Nes dažnai keliame klausimą, tarsi jie ir tuose globos namuose viską gauna ir dažnais atvejais gauna daugiau negu visi kiti vaikai. Nu, iš kur jau tas agresyvumas? Tai vat būtent psichologai ir psichiatrai aiškina, kad jeigu mama vaiko nemylavo, nemylėjo, neglaudė šalia savęs, tai paaugę tie vaikai neturi ką duoti kitiems. Jie būna tie nevaldomi vaikai, kurių mes bijome, kuriem visai tas pats, ką jie padarys, nes jiems tos pasekmės visiškai nerūpi. Tokius mes vadinam banditais, chuliganais, ar ne, va tokios etiketės tiem vaikam yra priklijuotos. Bet visa bėda šiandien tam yra tame, kad tie vaikystė negavo mamos meilės. Tai yra pagrindinis dalykas. Tai va tiem vaikam iš tiesų elgesiaus ugdymo sistema jau nelabai padeda. Ir ypač jeigu dar grįžta prie tų nevaldomų vaikų, vėlgi duoda pavyzdį, kaip tokia vaikam labai padeda ta kariška tvarka. Kad ne viena jaunolį jinai yra parekomendavusi į tas karinės stovyklas, į ten, kur yra griežta drausmė ir tikrai labai griežtos taisyklės. Jeigu kalbėt apie savo darbo praktiką, vėlgi dirbant globos namuose, buvo vaikų, nevaldomų vaikų globos namuose, kuris veždavo į tas sukarintas stovyklas vasarą. Ir ką jūs galvojate, tie didžiausiai neklaužotos ir atrodydavo visiškai, niekam auklėjimų nepasiduodantys vaikai, jiems puikiausiai tos stovyklos tikdavo. Patikdavo dėl to, kad ten labai griežta viskas yra, jokių nuolaidų, kaip ir nuolaidžiavimų nėra. Tai vat nevaldomiems vaikams, tokį kaip ir pavyzdį, ir autoriai duoda ir savo asmeniniu pavyzdžiu galiu patvirtinti, kad tikrai
tai padeda. Na ir apibendrinant, tai ką autorė rašo, kad tėvai negali savo leisti blogai aukti vaikus. Nes jis sako, jei jūs bijosite būti tvirtais tėvai, tvirtų tėvų ar motina, jūsų gyvenimas gali tapti apgailėtinas ir išleisite į pasaulį žmogų, kuris nemokės auklėti savo vaikų. Tad pačiai autorė, jinai sako, kad su maniai auklėjantys tėvai yra va štai tokie, jinai linkia, kad būkite pastovus. Liaukitės grasinę, kad bausite, o bauskite, veikite, tegul bausmės būna būkinančios. Pasistengite, kad vaikas gerai suprastų taisyklės ir pasiekmės už jos nepaisimą ryšį. Nesitikėkite, kad jūsų vaikas bus supratingas, nes jis tiesiog tiek neturi gyvenimo kažkoks patirties, kad jis suprastų viską iš pusės žodžių, kaip kartais mes laukiame ar ne. Nesistengite laimėti mūšio, pralaimėdami karą. Nesitikėkite, kad jums visą laiką pavyks būti su vaikais teisingiems, nes turbūt būna atveju, kaip ir mes pasikaršuojame, nereikalų balsą pakeliame. Tokiais atvejais labai svarbu turbūt ir atsiprašyti vaiko, aiškinti, kodėl tai įvyko. Tai tikrai jūs parodysite ir vaikams, kad jei jūs klysite, turite šansą pasitaisyti. Iš anksto nuspręskite, ką darysite, kai už netinkamą vaiko elgesį negalėsite bausti kaip įprasta, nes bus tokių pavienių atvejų, tai 20% apie ką kalbavote. Būkite pasirengę bausti netradiciškai, jei įprastos bausmės nebeveikia, nes būna vaikas sako, kad ai, nu, mama dabar jau tą padarėjau, tai nu, jinai dabar to nedarys ir gerai, nu, aš pabūsiu, o paskui atiduosi jinai tą telefoną, ar ne? Tai kad tiesiog karts nuo karto tas bausmės pakaitinotų, kad jam netaptų įprastų dalykų, kuris nežinotų, kuo tikėtis ir jam tai būtų labai labai svarbu. Ir dešimtasis patarimas, pasistengite apie savo vaiko laimę ir pasitenkinimą gyvenimu galvoti kaip apie ilgalaikį tikslą, o ne apie vieną dienę užduką. Nes kiekvienas iš mūsų tėvų norim, kad mūsų vaikam gyvenime sektųsi. Na ir kas tai yra geras auklėjimas? Tai autorė sako, kad mylėti ir rizikuoti padėti savo vaikam, išsugdyti tvirtą moralę, išmokyti gerai elgtis, kad tuo visi galėtume didžiuotis. Ir svarbiausia sąlyga, kad vaikai gerbtų save, nes kada gerbi save, automatiškai gerbi ir kitus. Mylėti tai pasakyti savo vaikui, ko negalima, jis tuo metu gali supykti, nuliūsti, bet galiausiai susiformuos tvirtas etinės normas, kuriomis vadovausis suaugę. Tai yra geras auklėjimas. Toks palinkėjimas būtų mums visiems iš autorės Peter Ruf. Tai štai apie ką buvo knyga. Ir prieš išeinant tradiciškai, kai vyksta mūsų užsėmimai, su kokio mintimi išeinate, ką išsinešite iš to, ką šiandien nežinote? Aš tai klausydama, mačiau save ir savo vaiką. Aš ir save ir savo vaiką. Ir, nu, dabar labai daug nesudėliotų tų įstalčiukus minčių. Nu, atrodo, dabar daug ko nežinau, daug kažkas ne taip. Nu, daug darbo laukia, tokia mintis, nu, daug darbo dabar. Ačiū. Nes mačiau save ir savo vaiką. O aš pasistiprinau, kad gerai darau. Ačiū. Aš galvoju, kur ta knyga buvo anksčiau? Kur aš buvau anksčiau, aš galvoju. Kur aš buvau anksčiau? Vaikai mažas nebuvo. Aš manau, kaip aš pirkiai pasirinkti viską ir pritaikyti darbę, viską tvarkuoju, bet va, savo vaikam. Kur aš anksčiau buvau? Aš kaip tai viską paaiškų, bet aš gerų patarėjau. Nes kaip pagalvoju apie savo žaugusius vaikus, tai tam tikrus dalykus galėčiau atsukti. Bet kad permastai, kokias tu klaidas darėjai, ką vaikai. O va, aš turiu vieną užaugusį, kitą dar ne. Pasisipakiu. Nes bus galimybė ir pritaikyti. Aišku, dar kas kokių minčių. Aš tai prisiminėjau, tai tu žetonas, tai čia skatinimas, dovanas, tai girdėjau, kad viena močiutė pasirinko 5 savo anūkus. Ir kaip juos suvaldyti berniuką, jis sunku tai atvirkščiai, reiškia, visiems davė po 10 svarų ir už kiekvieną, reiškia,